Sport 1 televizija tęsia pažintį su Lietuvos mini futbolo rinktinės nariais. Jūsų dėmesio į varžovų vartų siaubas polėjas Evaldas Rukas. Atsimenu, kai į mokyklą atėjo futbolo treneris ir pakvietė tiesiog vaikų grupę eiti treniruotis futbolą, taip ir prasidėjo viskas. Nuo mažumės, nuo ketvirtos klasės kažkur. O nesigaili, kad savo gyvenimą susijai su futbolu? Tikrai ne. Bandžiau ir krepšinį ir ką, bet tiesiog ne man gal buvo tas. Tai tikrai nesigailiu. Koks yra mėgstamiausias tavo elementas? Maloniausiai tai yra mušti varčius. Čia yra besąlygiškas dalykas, kurį man patinka daryti. Ar yra kažkoks ypatingas jausmas atstovauti Lietuvos rinktinei? Nu, pirmą kartą atstovauju Lietuvos rinktinei, tai tiesiog širdis dreba, kai išeini į aikštę ir atstovauju Lietuvos rinktinei. Tai čia yra neapsakomas dalykas. Kodėl žmogus turėtų eiti žiūrėti mini futbolą? Ko tai yra ypatingas sportas? Nu, čia daugiau veiksmo, daugiau dinamikos, greičiau kamuolys, ne taip kaip didžiajam futbole iš krašto į kraštą. Čia viskas greitai, čia 2-3 lėtymai ir smūgis į vartus. Čia tiesiog kas mėgsta kaip ir salės futbolą, čia taip pat daug nieko nenubėgsi, tiesiog daug įvarčių. Priminame, kad lapkričio 26-30 dienomis vykstantį Europos čempionatą tiesiogiai galėsite stebėti per Sport 1 televiziją.